Govinda Gopal, Govinda Govinda Gopal. Krishna Govinda Govinda Gopal, Govinda Govinda Gopal. Gopal, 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 Gopal. More cartels, more cartels, cartels. More cartels. Follow. More cartels. More cartels. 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 Krishna Govinda Govinda Gopal, Govinda Govinda Gopal. It's not working, is it? Neveikia, ar ne? How long have you been singing? Kiek laiko jūs dainavot? This morning? Šį rytą. 1 hour. I will only go another 2 minutes, okay? Tai prie tos 1 valandos dar pridėkim porą minučių. But everyone chant, please. Bet prašau visų dainuoti kartu. Prašau. Yes? Taip. Okay, let's try this one. Say after me. Gopal, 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 Gopal. Krishna Govinda Govinda Gopal, Govinda Govinda Gopal. Krishna Govinda Govinda Gopal, Govinda Govinda Gopal. Krishna Govinda Govinda Gopal, Govinda Govinda Gopal. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Rama, Rama Rama Hare Hare. Gopal, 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 Gopal. Gopal, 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 Gopal. Krishna, Govinda, Govinda, Gopal. Govinda, Govinda, Gopal. Krishna, Govinda, Govinda, Gopal. Govinda, Govinda, Gopal. Krishna, Govinda, Govinda, Gopal. Govinda, Govinda, Gopal. Gopal, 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 Gopal. Om Agyatamidandasya Jananjana Salakaya Chaksurum Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namah. Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Gadamayam Dadati Swavadantikam Vanchakalpatyobhishya Kripasinubhaivacha
Vaishnavebhyo namo namaha. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaur Bhaktivinoda. So, Hare Krishna. Today, subject: are we in control or do we have freedom to choose? Taigi šiandienos tema, ar mes esame valdomi, ar turime laisvą valią pasirinkti. Yeah, we hear often in the Vedas it's explained that Krishna, he is the cause of all causes. Dažnai iš vedų išgirstame, kad Krišna yra visų priežasčių priežastis. And sometimes we even hear things like, not a blade of grass moves without the will of the Lord. Ir kartais net išgirstam tokius pasakymus, kaip kad net ir žolės stebelės nesviruoja, nepajuda be viešpatės leidimo. And so we as devotees, we could sometimes even think, well, if that's the case, why do I need to make any effort? Na ir mes, kaip atsidavusiai, galim pagalvoti, tai jeigu viską valdo Krišna, ar mums iš vis kažką reikia daryti, ar mums reikia dėti pastangas. If everything is predestined, Jeigu viskas nulemta iš anksto, then what's the point? tai koks tikslas? Why should I make so much endeavor, Kodėl turėčiau šitaip stengtis? so much effort? Šitiek daug pastangų. So the answer to that question, Tad atsakymas į šį klausimą, it's explained, it's multifaceted, a multifaceted answer. tas atsakymas yra daugiasluoksnis. It's like a diamond. A diamond has a multifaceted appearance. Tai kaip ir deimantas, jis turi tokią labai daugia briaunę išvaizdą. When it's reflected on the wall, as you see, multifaceted pattern arrangement. Kaip, pavyzdžiui, pažiūrėtumėte lubas, kaip ir lempos panašiai, tie deimantai, jie atspindi įvairias kryptis šviesą. Which means to say that both are true. Tai reiškia, kad abu yra tiesa. That Krishna is in control. Kad Krišna yra kontrolėje, tai yra jo valdžia. He is the cause of all causes. Jis yra visų priežasčių priežastis. And not a blade of grass moves without his will. Ir joks žolės stebelis negali be jo valios pajudėti. But, Bet. and it's a big one, Ir jis yra didelis, bet. besides all that, we are marginal souls. Marginal soul means that we actually can make choices. Šalia viso to mes esame ribinės gyvos būtybės ir ribinė tai reiškia, kad galima pasirinkti. And within those choices we make, Krishna is in control. Ir tarptų pasirinkimų, kuriuos mes atliekame, Krišna yra valdžioje. You get that? Ar pagaunat? It's a very, how do you say, inconceivable point in our philosophy. Galima pasakyti, kad tokia labai nesuvokiama mintis mūsų filosofijai. It's like, I can give you a few examples. Pateiksiu jums kelis pavyzdžius. It's like a student in the university. Pavyzdžiui, universitete turime studentą. So there's two students. Ir yra du studentai. One, he does very well.
Vienam sekas labai gerai, and another one doesn't do very well at o all. kitam ne visai. One gets a diploma and another doesn't. Vienas gauna diplomą, o kitas ne. So whose fault is it? Tai kieno kaltė? Who's in control? Tai kas valdžioje? Well, Krishna and the student. Krišna ir studentas. Because the student has to decide what is his attitude to his diploma. Nes studentas turi nuspręsti, koks yra jo požiūris į diplomą. Is it a positive one? Ar jis teigiamas, Or is it negative? o galbūt neigiamas? Is it an enthusiastic one? Ar entuziastingas, Or is it a lazy one? ar tingus? That's the choice of the student. Štai studento pasirinkimas. And then Krishna comes in, or if you want to say God, if you want to be more broader, God comes in and he fulfills both desires. Tuomet ateina Krišna, arba jeigu norit būti plačiau mąstantis, sakyti Dievas, tai jis nusprendžia, kuris, ta prasme, jis atsako ir duoda, ką pasirenka. Yeah. Ultimately, he's the end controller. Tai galiausiai jis yra tas galutinis vykdantysis, valdantysis. He's fulfilling our desires. Jis išpildo mūsų troškimus. So it's the same when we came here. We were in the spiritual world and we were having a good time. Tai panašiai kaip ir mes čia, kad atėjom, buvom dvasiniam pasaulyje ir turėjom gerą laiką. Everything was tip-top, Viskas buvo tip-top. hunky-dory. Hunky-dory. I don't know this. It's an English expression. Hey, tip-top. Tip-top, žodžiu, tinka. Couldn't be better. Negali būti geriau. Krishna's there. Krišna čia, Our cowherd boy friends and cowherd girls are there. tai piemenukai ir piemenaitės čia, Peacocks, birds. tai tie povai ir paukščiai, Everything is self-effulgent. viskas savaime švyti, There's no anxiety. nėra jokio nerimo And we don't work there like we work here. ir ten nereikia, mes nedirbame kaip dirbame čia, We play žaidžiame all day long. visą dieną And it's fun. ir smagu, But, bet, the big but. didelis bet. And the big but is that Krishna has created us in such a way that at any given point, at any given time, we can choose to leave Krishna's association. Tas didysis bet yra tas, kad Krišna mus sukūrė tokiu būdu, jog mes turime laisvą valią pasirinkti ir mes galime nuspręsti jį palikti. That's what happened to us. Štai kas mums nutiko. We looked at Krishna one day. Vieną dieną pasižiūrėjome Krišną. Yeah. Why does Krishna always have to be God? Kodėl Krišna visuomet turėtų būti Dievas? Why does he always get the best? Kodėl visuomet jam turėtų būti kas geriausia priklausyti? Although Krishna shares everything he has. Nors Krišna visko dalinasi, ką jis turi. Anyway, we start engaging in our independent. Kaip bebūtų, mes pradedam Side. užsimtą nepriklausomybę. And from that moment on, we make our descent to the material world. Ir nuo tos akimirkos prasideda mūsų nusileidimas į materialų pasaulį. It's a long way down. Ir tai yra ilga kelionė žemyn. And when we hit the bottom, O kai atsitrenkiam į apačią, we bump our head susitrenkiam galvą, and we come to consciousness. atgaunam truputėlį sąmonę. We're in this amnesia condition. Ir štai mums tokia amnezijos būsena. Amnesia Užmarštis. means we forget everything. Amnezija reiškia, kad mes viską pamiršome. We forgot our home, our address. Pamiršome savo namus, jų adresą, We forgot our name, savo vardą and we forgot our occupation. ir pamiršom savo užsiėmimą. We forgot our eternal Father.
Pamiršom savo amžiną tėvą. And in return, we get something different. O mainais gaunam kai ką kito. We get a funny name. Gaunam juokingą vardą. What's your name again? Koks tavo vardas, pakartok? Huh? Gediminas. Getinimas. Yeah. What a name. Koks vardas? We love you, Mes tave mylim, but we need to change your name. bet mums reikėtų jį pakeisti, tą tavo vardą. For the moment, I'm calling him Jimmy. Nuo šios akimirkos vadinu jį Jimmy. He likes it. He loves it. Ta prasme, kad šiuo metu vadinu jį Jimmy ir jam tai patinka. And we get given, what else? We get given, funny addresses Dar mes gaunam juokingus adresus in different funny countries. ir juokingose skirtingose valstybėse. Lithuania. Lietuva. What's Maharaj talking about? I love my country. Kągi šie kvailiai sako apie mūsų valstybę, aš ją myliu. We have our own flag. Mes turim savo vėliavą. Yeah. So does everyone else. Ir su visais kitais tas pats. What is the flag of anything to do with the life that people are living? Ką bendro turi vėliava su tuo, kaip žmonės gyvena? Everyone's fighting each other. Visi vieni su kitais kovoja. Anyway, we get also a new occupation. Na ir kaip bebūtų, mes gaunam dar naują užsiėmimą. Doctor, Gydytojas, a lawyer, teisininkas, cook, baker, fireman. ugniagesys. If you think of these names, Kai galvojate apie šios pavadinimus, they have nothing to do with the spiritual world. jie neturi nieko bendro su dvasiniu pasauliu. There's never a fire in the spiritual world that you need firemen. Dvasiniam pasauliu nėra jokio gaisro, todėl nereikalingi ten ugniagesiai. No one gets sick, so there's no need of doctors. Ten niekas neserga, dėl to nereikalingi ir gydytojai. What else did I say? Lawyers? Everything belongs to Krishna, so no one sues anyone. Viskas priklauso Krišnai, tai niekas nesibilinėja. You know, the world is a strange place, Žinot, dvasinis pasaulis visai kitas. and it's totally different, a perverted reflection of the spiritual world. Materialus pasaulis jis toks skirtingas nuo dvasinio pasaulio, tai yra iškreiptas jo atspindys. But we have come here for the purpose of trying to compete with Krishna. Bet mes čia atėjom norėdami pasivaržyti su Krišna. Shri Gauratai ki jai. But we actually cannot compete with Krishna. Iš tiesų mes negalime kovoti su Krišna. We may try, Galim bandyti, just like sometimes people like going for a swim. kaip pavyzdžiui, kartais žmonės mėgsta nueiti paplaukėti. We've seen them going up and down the pool. Mes einam ir matom, kaip jie tolsta nuo baseino, nuo artėja, jie neplaukia vidui. They got their glasses. Jie turi tos akinius, Up, down, štai žemyn, pirmyn, atgal. and they do a little twirl thing with the Yeah, head. Come back, Jie padaro tokį bulverstį vandenyje ir vėl grįžta. and they think they're really, really super swimmers. Ir jie mano, kad yra tobuli plaukikai. But what about Matsya? Bet ką kalbėti apie Maciją? Matsya, he started as a little fish, Macija pradėjo kaip maža žuvytė and every container he was put in, ir į kiekvieną talpyklą, kurią buvo patalpinamas, he outgrew that container, peraugo tą talpyklą. and he was and ultimately put into the causal ocean. Ir galiausiai jis buvo patalpintas į priežasčių vandenyną. And the causal ocean is the ocean that's within this universe. The universe is half filled with water.
priežasčių vandenynas yra šiame pasaulyje ir tas pasaulis yra užpildytas per pusę vandeniu. But sometimes there's an annihilation or a devastation of these worlds. Ir kartais būna tas sunaikinimas šių pasaulių. And Prabhupada explains in one song that there's first of all, there's heat, intense heat. I forget which temperature he mentions, but it's very, very, very hot, and everything gets burnt up. Everything, if you can even imagine this or whatever you look at here, it can be burnt by that heat and disintegrate. Šrila Prabhupada vienoje iš giesmių paaiškina, kad pirmiausia būna labai didelis karštis. Aš neatsimenu tiksliai kokia ta temperatūra, bet tas karštis toks nesuvokimai didelis, tiesiog neįmanoma suprasti, kad jis yra labai karštas ir sunaikina viską, kas bebūtų aplinkui mus, ką mes matom, visą tai tiesiog sunyksta. And then it rains. I think Prabhupada said it was 125 years. Man atrodo, kad Šrila Prabhupada sakė, jog lyja 125 metus. It rains non-stop. Be paliovos lyja. And so what happens is the other half of the universe gets filled. Ir kas gaunas, kad kita dalis visatos užsipildo. Nothing survives. Niekas neišlieka gyvas. And at that time, Matsya was swimming in that ocean of devastation. Ir tuo metu, būtent Matsya tame vandenyne, jis sunaikinama, tam vandenyne plaukė. And he was having a good time. Jis turėjo gerą, smagų laiką. He saved the Vedas, he saved some sages. Išsaugojo Vedas, išsaugojo kelis išminčius. But he also had a good swim. Bet taip pat gerai pasiplaukė. On the ocean of devastation. Tame sunaikinimo vandenyne. Now I will tell you how big Matsya was. Ir aš dabar pasakysiu, koks didelis Matsya buvo. His final length Galutinės ilgis was buvo 8 million miles long. 8 milijonų mylių ilgio. That's God. Tai štai Dievas. Supposed to laugh at that one. That's God. Jūs turėtumėt juoktis dabar, čia Dievas. Oh, you serious? Ko jūs tokie rimti? So he's trying to, okay, sorry. Atsiprašau, bandat suskaičiuoti gerai. 8 million miles long. 8 milijonų mylių ilgio. Yes, it's inconceivable. Nesuvokiama. But he was enjoying every moment. Jis mėgavosi kiekvieną akimirką. So who can compete with that? Kas gali su juo pasivaržyti? Confirmed. Patvirtinta. And then there is Vishnu. Ir štai yra dar Višnu. Vishnu, he's lying on Ananta sage. Višnu guli ant Ananta šešos. And he's in a yoga nidra sleep. Ir jis miega jogo nidros miegu. And as he's in this yoga nidra sleep, kai jis taip panėręs į tą jogo nidrą miegą, he's creating innumerable universes. Kuria nesuskaičiuojama daugybė visatų. Not one, not two, not 100, not 1,000, innumerable. Ne viena, ne dvi, ne 100 ir ne 1000, o nesuskaičiuojama. Yeah. I don't know about you, but when I go to sleep, that's it. Nežinau kaip apie jūs, bet kai aš einu miegoti, tai ir to ir baigės viskas. I don't know what's going on. Nežinau, kas vyksta. And even when I wake up,
Ir net kai pabundu, the super soul has to remind me who I am. super siela turi man priminti, tai kas aš toks. You are Dhirasanta Goswami. Tu esi Dhirasanta Goswamis. And get up because you're giving the class today. Kelkis, nes šiandien skaitai paskaitą. Something like that. Kažkas panašaus. If it wasn't for Krishna, we could do nothing. Jeigu ne Krišna, mes be jo nieko nežinotume. So at every moment we are dependent on Krishna. Kiekvieną akimirką mes esame priklausomi nuo Krišnos. So who can compete with Krishna's sleep, Vishnu's sleep? Kas gali varžyti su Krišnos ar Višnų miegu? And there's that incarnation, a dwarf Brahmin. Vamanadeva. Vamanadeva. Yra dar ta nekštuko inkarnacija, tai Vamanadeva. In London, every year there's a marathon run. Londone kiekvienais metais vyksta maratonas. And many people go on this run. It's a very big marathon, many, many miles. It takes all day. Ir daugybė žmonių tenai dalyvauja tą maratone, jie bėga tiek daug mylių, visą dieną užtrunka. And all kinds of enthusiastic people come to compete with each other. Ir daugybė entuziastingų žmonių atvyksta čia tam, kad pasivaržytų vieni su kitais. Young, jauni, middle, vidutinio amžiaus, old. vyresniai. Every year someone dies in that marathon. Kiekvienais metais tą maratoną kas nors miršta. Anyway, there's, what's his name? Vamanadeva. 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 He was given 3 steps of land. Na, kaip bebūtų Vamanadeva, jam buvo pasiūlyti 3 žingsneliai žemės. By Bali, who wanted to give him something. Na, tai yra, kad Bali Maharaja norėjo jam kažką pasiūlyti. Bali said, well, look, I know you're a little boy, but come on. I have the whole 3 worlds at my disposal. I can give you a planet. Just name your price, I will give you. Na ir Balis sako, Vamanadevai, na taip, aš suprantu, kad tu mažas berniukas, na, bet prašau, tai man priklauso visi 3 pasauliai, tu gali išsirinkti bet kokią planetą ir aš tau ją parūpinsiu. Vamanadeva said, no, I'm a brahmachari. Vamanadeva sako, ne, aš brahmacharis. We don't need much. Mums nereikia daug. Give me 3 steps, that's enough. Duok man 3 žingsnelius, pakaks. Because the more you want, the more you have, the more you want. Nes kuo daugiau turi, tuo daugiau norisi. You heard that saying? Girdėjo tą pasakymą, ar ne? You have it in Lithuania? Turi tą ir Lietuvoje, ar ne? The more you have, the more you want. Juo daugiau turi, juo daugiau norisi. So that was his argument. Tai štai buvo toks jo argumentas. 3 steps is enough. 3 žingsneliai užtenkamai. So Bali, he was thinking, this is just a joker, Balis mąstė, kas čia per juokdarys. Little boy doesn't have developed intelligence. Mažam berniukui dar intelektas neišsivystė tinkamas. So he said, well, let it be. Take your 3 steps. Na gerai, tebūnie, jis pasakė Balis. Tai reiškia, paimk savo 3 žingsnelius. And within 2 steps, he covered the whole universe. 2 žingsniais jis užėmė visą visatą. You know this story, yeah? Žinot šį pasakojimą, ar ne? 8th canto of Srimad Bhagavatam. 8 Srimad Bhagavatam giesmė. And as he took the 2nd step, he pierced a hole through the universe, which let in some of the water from the causal ocean. Antrų savo žingsnių jis net pradūrė, savo koją visatos sluoksnį ir pradėjo iš priežasčių vandenyno vanduo skverbtis. But because it touched the lotus feet of Krishna, kadangi jis palėtė tas vanduo lietą, it became the Mother Ganges, and we can purify ourselves bathing in Mother Ganges. Tas vanduo palėtė viešpaties Krišnos pėdas ir jis tapo šventa Gangos upe, kur mes galime apsivalyti joje maudydamėsi. So Krishna said, look, you promised me 3 steps. I've taken 2, I need another step. Where shall I put it? Na ir Vamanadeva sako, tai tu man prižadėjai 3 žingsnius, o dabar aš 3 nebeturiu kur dėti, tai ką man daryti?
So Bali said, well, then you must put your final step on my head. I am defeated. Na ir Balis pasakė, kad žengs savo pėdą man ant galvos, aš esu nugalėtas. It was an interesting story because Krishna had to take away what he had in a fair way won from the demigods. He defeated the demigods and took all their planets, took over everything. Na ir tai labai tokia įdomi istorija, kad Krishna paėmė išpūsdavo viską, iš tiesų, ką jie turėjo. You know. Sakė demigods. You said demigods or Vamanadeva? Huh? You said that Vamanadeva took everything from demigods? No, what's his name? Bali, he had taken. Bali. Tai žodžiu, Balis atėmė išpūsdavo viską. Yeah. Okay. Okay, ačiū. I'm here. Be careful. Būk atsargus. Sorry. Yeah, the British, they had, Prabhupada said that they stole India's money, Indian soldiers, and they went and conquered the world. So their conquering was based on thievery. Krishna Prabhupada aiškino, kad Britai jie iš Indų atėmė visas žemes, pačius žmones, karius pavergė ir jie, Prabhupada aiškino, kad tai buvo atlikta kaip vagystė. So many atrocities the British did to claim land. Tiek daug žiaurių dalykų Britai padarė, kad pasisavintų žemes. The British Empire, Britų imperija, the saying was the sun doesn't set on the British Empire. jie sakė, kad Saulė Britų imperijai nenusileidžia. So it was huge. Ji buvo labai didelė. But it was all taken on the basis of thievery, stealing from others. Jie viską atėmė, ta prasme, visą, ką jie turėjo, tai buvo atimta vagystės pagrindų iš kitų. So Prabhupada said that England would become a country of beggars. Ir Šila Prabhupada sakė, kad Britai taps, Anglija taps išmaldos prašytojų valstybė. For what they did to India and South Africa and all these other places. Dėl to, ką jie padarė Indijai, Pietų Afrikai ir daugybė kitų vietų. So it's already like that. England's becoming, it's no longer part of the European Union. It's getting weaker and weaker all the time. This is their karma. Ir tai jau, kaip matom, vyksta su Anglija, jau tai nebėra Europos Sąjungos dalis, jau po truputį ji degraduoja. Even the crown jewels was stolen from the Lord Jagannath temple. Net ir tie, brangakmeniai nuo viešpaties Džaganathos karūnos yra vagiami. So Krishna wasn't going to just steal everything back and give to the demigods. Žodžiu, karalienės karūnos brangakmeniai yra vagiami. Huh? Iš Džaganathos šventyklos. Karūnai panaudoti brangakmeniai buvo pavogti iš Džaganathos. He's okay. Come here. Nice boy. Slaps. It's okay. I just haven't heard that story, so. No, it's okay. You're good. I like you as a translator, actually. Man tu patinka iš tiesų kaip vertėjas. He's good, right? Give him a clap. I like your mood. It's a very positive mood. Man patinka tavo teigiama nuotaika. One time I was in Ukraine, I had this translator. Kartą buvau Ukrainoje ir turėjau vertėją. He was really full of himself. Jis buvo tikrai toks, kaip čia pasakyti, full of himself, annoyed or... He wasn't just translating, but he was just... Žodžiu,
Jis ne tik atvertė, bet save labai norėjo parodyti, išreikšti, koks aš svarbus. I said to him, look, it's not about you, it's about Krishna. Na, aš jam sakau, supranti, čia ne apie tave reikalas, apie Krišną mes kalbam. And I told him this several times, Ir aš tai jam pakartau kelis kartus. but he still continued, you know. Bet jis vis tiek pakėlęs nosį. So then I was in the middle of the class, Na ir buvo vidurys paskaitos. and then I said, my translator thinks he's so great, Na ir aš sakau, mano vertėjas galvoja, kad jis toks iškilus didis. but I am leaving. Bet aš išeinu. And I got up and walked out. Atsistojau ir išėjau. And the guy like, Ir tas vyrukas toks išsižiojo tiesiog. and I didn't come back until the next day. Aš negrįžau iki kitos dienos. And the next day, O kitą dieną, what a change. koks pokytis. And in the middle of the class, I asked everyone, Vidury paskaitos paklausiau visų. please tell me, Tai prašau, sakykit man, has my translator changed? ar mano vertėjas pasikeitė? And they all went, Haribo! Ir visi tiesiog sušuko, Haribo! Okay, where was I? Oh, yes, about the jewels from the crown, jewels which were of Lord Jagannath, and that England is becoming more and more bigger country. Yeah, because this is what happens. This is the karmic reaction. Tai va, tokios reakcijos karminės pareina už tokius nuodėmes. And Krishna, he wasn't going to steal back everything from Bali, but he had to do a trick. You know? Ir Krišna nesiruošė visko atimti iš Balio, bet jam reikėjo tokį pokštą atlikti gudrybę. So he's a very tricky boy. Labai gudrus berniukas. No, just 3 steps of land. 3 žingsneliai žemės. No problem. Nėra problemų. So then you have Kurma. Tuomet turime kurmą. Wow, this is wonderful pastime too in the 8th canto. Štai irgi labai nuostabus pasakojimas 8 giesmėje. They were turning the ocean of milk Jie plakė pieno vandenyną, and using Mandara mountain as a pivot. naudojosi Mandaros kalno kaip tuo maišytuvu, plaktuvu. But it wasn't properly supported. Ir jis nebuvo tinkamai tvirtintas, palaikomas. And the demigods and devas were having difficulty in turning. Pusdieviai ir devos jie turėjo sunkumo maišyti, plakti. So Kurma came along, okay, use my back. Kurma atėjo ir sako, tai naudokitės mano nugarą. So they placed Mandara mountain on Kurma's back. Tai jie pastatė tą Mandaros kalną ant Kurmos nugaros. Do you know Mandara mountain? Žinot Mandaros kalną? It's the biggest mountain in the universe. Tai didžiausias visatos kalnas. And it's made of solid gold. Ir padarytas iš to tvirto, tai yra tyro aukso. Which Gryno. means it's the heaviest. It's the mountain of all mountains. Tai reiškia, jis yra pats sunkiausias, tai yra iš kalnų kalnas. The only mountain that supersedes Mandara mountain Vienintelis kalnas, kuris kitus pranoksta visus, yra Mandaros kalnas. is Govardhan. Tai yra, kurį pranoksta, tą Mandaros kalną pranoksta Govardanas. So Govardhan is the mountain of all mountains. Yeah. Every other mountain pays obeisances to Govardhan. Taigi Govardanas yra iš kalnų kalnas ir kiekvienas kitas kalnas pagarbiai lenkėsi Govardanos kalnui. But Mandara mountain is very big and heavy, substantial weight there. Mandaros kalnas tikrai yra ypatingai didelis, sunkus ir jis yra toks, turi savyje daug, jis yra turiningas toks. So he assisted the churning. Ir jis padėjo tam plakimui. But at the same time, he desired his back to be scratched, and that was another reason why he volunteered. Ir tuo pačiu metu jis trošo, kad jo nugara būtų pakasyta, tai čia kaip ir priežastis, kodėl jis pasisiūlė tai padėti. You know Žinot, the pleasure of having your back scratched. juk jūs žinot, koks malonus jausmas, kai jums kaso nugarą. Prabhu, can you scratch my back? Prabhu, gal pakasytum truputį nugarytą? Choo-choo down. Čiut žemiau. Žinau. Žinom. Huh? Žemiau, yes.
Choo-choo. Čiut į kairę. Kaida. Kairę. So small. Mažytis toks. Scratch. Pakasė. And you're like, Ir jūs tokie, what a relief. koks atsipalaidavimas, palengvėjimas. So we have these things in life which they're the greatest pleasures. Tai turim šitokius dalykus pasaulyje, tai yra didžiausius malonumus. But who can compare? Kas gali palyginti? Mandara Mountain Mandaros kalnas? to someone's hand. Palyginti su kažkieno ranka kutenančia. So this is Krishna. You can try. We've tried, and we became frustrated. Tai šitoks yra Krishna ir mes bandėm su juo varžytis ir mes galiausiai nusivylėm. That's why we're here today. Dėl to šiandien čia ir esame. We're not going against Krishna. We want to hear more about Krishna. Mes nenorime būti nusistatę prieš Krishną, mes norime apie jį daugiau išgirsti. And we want to take shelter of Krishna. Ir norim priimti Krishnos prieglobstį. We want to go back home. Norim grįžti namo, We want our names back, norim susigrąžinti savo vardus, our eternal occupation back. savo amžiną užsiėmimą vėl susigrąžinti. And this is why we are performing the different processes of bhakti. Štai kodėl mes atliekame įvairias atsidavimo tarnystės veiklas. However, Vis dėlto, even though we are here, we are devotees, or we're trying to be devotees, and we are trying to perfect this journey. ir nors mes esame čia, nors mes esame atsidavusiai ar stengiamės jais būti, We still have choices. mes vis dar turim pasirinkimų. Within bhakti, there is choices. Bhakti jogoje yra pasirinkimų. This is our, first we chose to be a devotee, Pirmiausia, mes pasirinkom tapti atsidavusiais, then within being a devotee, we choose to what degree of devotion we execute our services. ir būdami atsidavusiai mes renkamės, iki kokio lygio norime tarnauti, iki kokio lygio norime būti atsidavę savo tarnystėje. I'll just give you one example. Pateiksiu vieną pavyzdį. You may have seen this before, but Galbūt tai jau anksčiau matėt. a little drama. Truputį dramos įtrauksim. Okay, so this is 8 o'clock in the morning. Tai 8 valanda ryto. And this is where the choice comes in. Na tai šioje vietoje ateina jau pasirinkimas. Hare Krishna. Okay, so that's a choice. Ne, tai pasirinkimas. It's an attitude Tai požiūris, that you've chosen. kurį jūs pasirinkot. First, you chose to get up late. Pirmiausia, pasirinkot vėlai atsikelt, I mean, starting your rounds at 8 o'clock. pradėt savo džapą 8 ryto. That's a disaster in itself. Tai yra
tiesiog tragedija. It's already a recipe of disaster, a recipe for disaster. Tai iš tiesų yra tragedijos receptas. You took rest at 12 o'clock, Pailsėti nuėjai 12 valandą miegot, or even maybe later, gal dar vėliau. and you get up at 8 o'clock, Atsikeli 8 ryto, hoping to be enthusiastic. vildamasis būti entuziastingas. Ha, ha, ha. Ha, ha. This is another attitude. Tai dar vienas požiūris. This is 4 o'clock in the morning. 4 valanda ryto. Wait a minute, I'm finished. Pala, aš dar nebaigiau. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Is there a difference between those two? Tai ar yra skirtumas tarp šių dviejų? Yes, an obvious difference. Akivaizdus. So it's the same activity, Tai ta pati veikla, but it's the attitude that is different. tačiau požiūris yra skirtingas. One is saying, Vienas sako, I have to chant. aš privalau kartoti. How boring. Kaip nuobodu. How boring. Kaip nuobodu. What a boring day. Kokia nuobodi diena. 16 rounds all the way. 16 ratų per visą dieną. You know, it's an attitude some devotees have. Tai požiūris, kurį kai kurie bhaktai turi. And therefore it's very difficult to succeed in moving forward. Ir dėl to labai sunku būti sėkmingam judėjime į priekį. And the mind can come up with innumerable reasons why you should not be enthusiastic. Maja gali pateikti nesuskaičiuojamą daugybę priežasčių, kodėl neturėtume būti entuziastingi. And you will allow the mind, allow the mind to just preach to you. Ir jūs leidžiate protui jam pamokslauti. And it's like trying to chant japa in front of a washing machine. Ir kartuoja džapą atsisėdę priešais skalbyklę. Chanting japa in front of the washing machine? Yeah, okay. I just wanted to make sure. Just check it, right? Yeah. Well, you know a washing machine. Nu, žinot skalbyklę. And you're trying to chant your own. Ir bandot kartuoti džapą taip. It's horrible. Tai yra siaubinga. But if you can be positive and be, say, take rest early, get up early. Prabhupada said if you can chant your 16 rounds, by 10 o'clock in the morning you'll have no anxiety throughout the day. Ir jeigu mes norim išlikti tos teigiamos nuotaikos, Šrila Prabhupada sakė, kad jeigu mes atsikelsim, eisim anksti, žodžiu, ir sėtas, anksti atsikelsim ir sukartosim 16 ratų iki 10 ryto, mūsų gyvenime nebus jokio nerimo. So this is a choice. Tai pasirinkimas. I was actually some days ago, I was with you, I think it was. I was thinking, I think we were even talking about choices.
Because you asked me a question, wasn't it? What was the question? Some non-devotee told like you cannot have a free choice and you cannot be controlled by Krishna at the same time. Yeah, that's right. Žodžiu, čia prieš kelias dienas kalbėjom, kad vienas neatsidavęs pasakė, jog tu negali tuo pačiu metu ir turėti laisvą pasirinkimą ir tuo pačiu metu būti priklausomas nuo Krišnos. So after that I was thinking about choices. I was doing different things throughout the day. And I was realizing how many choices we actually make during the day. Ir užsiimdamas įvairia veikla per dieną, aš mąsčiau apie pasirinkimus ir supratau, kiek mes daug pasirinkimų per tą dieną atliekam. I was coming out of my apartment and there was a man outside. He had a whole pile of things he had to bring in. So I decided, okay, this person will need me to keep the door open so he can come in. Tai aš kai jau iš savo buto ėjo vienas vyras su daugybė daiktų, jis nešdamasis rankose ir maniau, kad reikėtų man palaikyti duris atidarytas, kad jis galėtų laisvai praeiti. I could get mental and say, well, no, he's a karmi. He's just doing some karmic work. Why should I help him? Galėjau užpsichuoti ir pagalvoti, čia dar vienas karmis, kodėl aš jam turėčiau padėti. But no, immediately it was obvious. It was no brainer for me. Open the door. Oh, please, sir, you come in. Man net nereikėjo pamastyti, aš tiesiog iš karto atidariau duris ir prašiau, užleidau tą vyrą užeiti. Prašom, ponė. He didn't say thank you. Jis aišku nepadėkojo. Because Lithuanians don't say thank you. Žinot, Lietuvoje nesakoma ačiū. But I felt, happy to serve. Bet aš buvau laimingas, kad galėjau pasitarnauti. I felt good about it. Tikrai gerai dėl to jaučiausi. And there was different other things we did during the day. And then I was counting how many times we make these choices. Ir aš vis skaičiavau per dieną, kiek daug pasirinkimų mes atliekam. And you'd be surprised. Jūs nustebtumėt. How many times you have to make that choice? Are you going to something favorable for your Krishna consciousness or something not? Kiek kartų jūs turite priimti sprendimą, kas yra palanku Krišnos sąmonė ir kas ne? These are the choices you make. Tokius pasirinkimus jūs atliekat. It's not the environment you're in. Tai ne aplinka, kurioje jūs esat. I just spent 5 years in Utana. Žinot, 5 metus praleidau Utanoje. There's no devotees in Utana. Ten nėra Utanoje nėra jokių atsidavusių. Putana is there. Ten yra Putana. But I wasn't really concerned about whether there were devotees or not. Bet žinot, man visai nerūpėjo, nebuvo nei šilta, nei šalta, ar ten buvo atsidavusi ar ne. Well, the only time I really felt it was when the lockdown started and there wasn't even any movement between towns. Then I quickly contacted some of my sannyasi godbrothers. Help! Bet būtent tuo metu, kai įvyko tos karantinas, buvo uždarytas judėjimas tarp miestų, tada aš pajaučiau skirtumą ir kreipiausi kai kuriuos savo Dievo brolius prašyti pagalbos. But other than that, it doesn't really matter where you live. Bet kitaip nėra jokio skirtumo, kur tu gyveni. It doesn't matter how big your house is. Svarbu, kokio dydžio tavo namas. I know one devotee who's living in the middle of a forest. Žinau, kad vienas atsidavęs gyvena vidury miško. I went to visit him. Aš jį aplankiau. And I was amazed. Ir buvau nustebęs. I said to him, you're more of a sannyasi than I am. Ir sakau jam, tu labiau sannyasis nei aš. But he's a devotee and he chants every morning. He gets up and chants. Šis atsidavęs kiekvieną rytą atsikelia ir kartoja. So, the problem is us. Problema esame mes. Anything external. Ne kažkas išoriško. We can point at things, but you might as well just, because when you point, you're actually already pointing 3 fingers to yourself. Tai galima į dalykus ar žmonės badyti pirštu, bet kai tu jau kažką rodai vienu pirštu, 3 nusigręžia į tave patį. If you want to go up, jeigu nori į viršų, bring that other finger to you too. Tai tą pirštą, kurį vienas nukreipęs į kitus, atgręžk į save. What's
wrong with me? Kas ne taip su manimi? This is the Krishna conscious secret to success. Tai yra Krišnos sąmonės sėkmės paslaptis. Do you believe me? Ar manim tikit? Yeah, all right, Maharaj. Nu jo, gerai, Maharaja. If you say so. Jeigu jau taip sakot. What do you think? Ką jūs manot? Yes. Taip. But I have some time. Aš turiu truputį laiko. You put some arguments to me. Tai pateikit man kažkokių argumentų, diskusijai, ginčiai. I do really feel like a fight today. Aš tikrai jaučiuosi pasiruošęs kovai šiandien. Number one. So Bhaktivedanta Maharaj is saying that I would change that formula from not what's wrong with me, but what should I do better in order to change myself and serve others. So maybe I would just make a list of my difficulties and find solutions on how to improve myself. That's the same, I guess. She made a good choice. Geras pasirinkimas, gerą pasirinkimą priėmė. Krishna. Mommy took her away. Jau kai kurie išeina. I think I understand what you're saying, that you don't point at you. There's nothing wrong with our self, because our self is full of knowledge, full of bliss and eternity. Na, iš tiesų, mes patys juk esam pilni žinojimo, amžini ir pilni palaimos dar. But it's our attitude, right? Bet tas požiūris. Is that what you're saying? Ar apie tai noriu pasakyti? Correct. Thank you. Teisingai, ačiū. Yeah. Anything else? Gal dar kažkas? Last. Paskutinis. I'll take your last. Tu būsi paskutinis. Yes. You're from Utana. Tai tu iš Utenos. I think I met you a couple of weeks ago, wasn't it? Man atrodo, prieš kelias savaitės matėmės, ar ne? Yeah. Yeah, I didn't know you were there. Nežinojau, kad būtent tu ten buvai. Oh, you're not there, are you? You're living in Vilnius now, yeah? Bet tu Vilniuje gyveni dabar, ar ne? Yeah. Yeah, nothing wrong with Utana. Nieko blogo su Utena. Nice place. Maloni vieta. Any other questions? Or anything other than what my class was about? I just wanted to make a short addition of what I've heard from His Holiness Radhanath Maharaj. Oh, yeah. Yeah. So in his lecture he said that the only thing we actually have in this life, a choice to serve Krishna and his devotees. Just very nice quotation. Tai pasidalinimas toks iš jo šventenybės Radhanath Swami paskaitos, kad sako jis, vienintelis dalykas apskritai, vienintelė mūsų nuosavybė, tai yra būtent pasirinkimas tarnauti Krishna ir jo atsidavusiems. Haribol. Haribol. So the question is that Krishna is in control of everything and we have independence, choices. We have choices. And Krishna knows what we need. He knows the best what we need. And usually we can make mistakes with our choices or decisions or desires. Yes.
So is there any point to pray for Krishna if he already knows what is the best for us? He knows what's the best for all of us. Jis tikrai žino, kas geriausia visiems iš mūsų. But he won't interfere with But- our independence. Jis nesikiš, nekliudys mūsų nepriklausomybei. Material nature doesn't interfere, Materiali gamta nesikiša. and Krishna himself will not interfere. Ir pats Krišna nesikiš. They will just both give you what you want. Jie abu suteiks tau tai, ko tu nori. If I'm getting your question right. Jeigu aš teisingai suprantu klausimą. In other words, we cannot blame Krishna. Well, come on, Krishna, wait a minute. What is all this about here? Negalim kaltinti Krišnos, kad palauk, tai ką tu čia dabar? You're the cause of all causes. Tu priežasčių priežastis. You know it's your material energy that's slapping me every day. Ir tavo materiali energija kiekvieną dieną man pliaukščia per veidą. You say you love me. Sakai, kad mane myli. Why don't you make an arrangement for me to get out of here? Tai kodėl nesutvarkai, kad aš ištrūkčiau iš čia? So it's kind of blaming Krishna. Tai negalit kaltinti Krišnos. He can get you out. Jis gali jūs išlaisvinti iš čia. And he's nothing more that he wants more than anything. Jis nieko daugiau už tai ir nenori, tik tai to. Nothing more. Nieko daugiau. Some of us may think that we're not worthy of going back to Krishna. Kai kurie iš mūsų gali mąstyti, kad nesame verti keliauti pas Krišną. Who am I? Kas aš toks? I'm just a Lithuanian Aš tiesiog lietuvis. from Utana. Iš Utenos. Who am I? Kas aš toks? What is, Krishna already has so many more qualified than me. Krišna jau turi tiek daug labiau kvalifikuotų už mane. I don't see any point. Nematau jokios prasmės. So what's the argument to that? Tai koks atsakymas į tai? Anyone know? Ar kas nors žinot? I would say if we are souls and our constitutional position is to serve Krishna, we are his eternal parts and particles. So that's our eternal bond, but that's just more theoretically. Na, toks bandymas buvo mano, kad jeigu mes suprantam, kad esame sielos ir mūsų ta amžinoji padėtis yra prigimtinė Krišnos tarnų, tai ir turim tą ryšį, tai kaip ir aišku, kad visi esam verti grįžti. So Bhaktivedanta Maharaj is saying that Kartika month is coming, and there are those 2 points: our endeavor, our effort, and Krishna's mercy. It's like his answer to this. But that wasn't answering my question. Na, iš tiesų tai neatsako į mano klausimą. My question is, I forgot. Mano klausimas, na, iš tiesų jį pamiršau. You should know. I should know. Salės pagalba. Why should Krishna take us to spiritual world? We think that we are not worthy to That's come right. back to him. Yeah. So So we can be most happy. Yeah, but why does Krishna want to bother? He wants us back home more than we even desire. tai, kam jam, prasme, jam nėra vargo, jis nori, žodžiu, na, jis mus myli. Can we come with a question? New
Okay. Iš naujo suformuluosim klausimą. Sometimes we feel so insignificant that we don't deserve to go to that wonderful place, Goloka Vrindavan. Kartais jaučiamės tokie nereikšmingi, kad, nėra prasmės, mes nesam verti grįžti atgal į Goloką Vrindavaną. Krishna already has so many servants there. Krišna jau turi tiek daug tarnų tenai, amžinų. What's the difference going to make? Koks skirtumas nuo manęs? So is it that we don't have faith in Krishna? We are proud? What is the difference? Koks skirtumas? What will be the difference for Krishna if we return back home? Koks skirtumas, kai mes grįšime atgal pas jį namo? Krishna will be happier? Why? Kodėl? Because he has a unique relationship with each and every one of us. Exactly. Būtent. Haribol. Give him a clap. It's true. Tiesa. Each one of us has a unique relationship with Krishna. Kiekvienas iš mūsų turi išskirtinį santykį su Krishna. And therefore his lila is not complete. Ir dėl to jo lila nėra išbaigta, unless we return. Kol mes negrįžtam pas jį. So we're adding to his lila. Tai mes prisidedam prie jo lilų. This relationship that he's been missing for so long. Prie tų santykių, kurių jis taip išsiilgo. This love of Krishna is, it's not like the love we have here. Nes ši Krišnos meilė visai kitokia, nei mes ją suvokim čia. Here we can only love a few people anyway. Čia mes galim vos keli žmonės, bet kokiu atveju mylėti. We can pick and choose whether we want another friend or not. Galime išsirinkti, ar mes norim su kažkuo draugauti ar ne. But Krishna he has a different understanding. Bet Krishna turi kitokį suvokimą. He's not happy until all his parts and parcels are united with him. Jis nėra laimingas tol, kol visos jo dalelės nesusijungia su juo. Whether that will be or not, but at least we can make our little effort to go back and please Krishna. Tikimės tuo ar ne, bet bent jau galim pasistengti, kad grįžtume pas Krishną. What did you say? Ką jūs į tai? Haribol! Not all the men said Haribol. Ne visi vyrai ištarė Haribol. Come on. Nagi. Haribol! Thank you. Ačiū Jums. I will finish there. Na tai čia ir užbaigsiu. And thank you for your attention. Ačiū Jums už Jūsų dėmesį. Srila Prabhupada ki, Siddhartha ki, chanting 16 rounds every day ki. Kartoti 16 ratų kiekvieną dieną. Going back home, back to God. Atgal pas Dievą grįžimui į čia. I know I was supposed to finish at 2, but can I? Aš turėjau kaip ir pabaigti apie 2, bet gal ir anksčiau. If not, we can do a bhajan. Jeigu ne, tai galim kokį bhajaną pagiedoti. Bhajan? Is that okay? Bhajan? Tinka? Visiems tinka? What do you say? Kaip Jūs pasakysite?
Prayers to the six Goswamis. Tai yra 6 Gosvami maldos. Just while we're giving these out, another story. One time, well, a devotee was asking Prabhupada, he said, "Can you give me the mercy to read your books?" Prabhupada was asked by a devotee, yes? A devotee asked Prabhupada, "Can you give me the mercy to read your books?" Kartą atsidavęs paklausė Prabhupadas, ar gali suteikti man savo palaiminimus, tai yra malonė skaityti jūsų knygas. And Prabhupada said, "I have produced the books, that is my mercy." Šila Prabhupada pasakė, kad aš išleidau, sukūriau tas knygas, tai yra mano malonė. Now it's up to you to read them. O dabar jau jūsų valia skaityti jas. It's like someone's in a well. Čia kaip tarkim kažkas yra šulinį. He's fallen in the well. He's help, help. Įkrito į šulinį ir šaukęs pagalbos. So one man comes. Oh, you're down in the well. Okay, I'll get a rope for you. Na, ateina kitas žmogus, sako, tai tu šulinį, to aš atsinešiu virvę. So he lowers the rope down. Ir jis nuleidžia tą virvę. And then he asks the person who sent the rope. Ir tuomet klausia to vyro, kuris atsinešė virvę. Can you give me the mercy to hold the rope? Ar tu gali man suteikti savo malonę laikyti virvę? Same. Čia tas pats. The man says, well, I've just given you the rope. Just grab hold of it. Tai juk vyras, žmogus tau duoda virvę, tai tiesiog čiup. The mercy is there. Malonė jau čia. Sometimes people ask me, Maharaj, can you give me the mercy for this and the mercy for that? Kartais manęs klausia, Guru Maharadžai, ar galit man duoti malonę šitam ar anam dalykui? The mercy is already there. Malonė jau čia. Gotta grab hold of it. So Tau reikia tiesiog už juos griebtis. this is a choice right now. Tai yra pasirinkimas, kurį mes turime atlikti. Do you all have Nu. some, can you find it on the internet? Kas neturi, tai susiraskit internete. Štai išriešęs. Okay. Krishna Kirtana Ganana Paro Premamritam
Goswami's key. Maharajas kviečia įsigyti knygų ir jis pasirašys, jeigu kažkas dabar norės. Taip pat yra kompaktų. Pasirašys, dar kartą pakartoju, pasirašys. Kompaktai, va ten ant staliuko, kas nori, prašau įsigyti, matas parašyti. Kompaktai yra 3 kalbom, rusų, anglų, lietuvių kalbom, Bhajano vertimai. Jo šventenybė Dhirasanta Maharaja ki. Statykit mikrofoną Maharaджui.
Tai dabar reikia surinkti kilimėlius. Matai, čia šitai pusėje, prabu šitai pusėje. Paprasi? Tu iš. Tegu sustoja ir jau. Tai niekas neišėjo, 15 minučių bus prasadas. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare
Jaya Om Vishnupada Paramahamsa Vararajacharya Shukrashmadesi Bhaktivedanta Swami Maharaja Prabhupada. Jaya Om Vishnupada Paramahamsa Vararajacharya Bhaktivedanta Swami Maharaja Prabhupada. Iskoni Kuriya Shila Prabhupada. Jaya Shrupa Sanada Bhatta Raghunath Krishna Bhatta Dasa Raghunath Swami Prabhupada. Namacharya Shila Dasta Kuraki. Ramzaka Goshi Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Dhara Shivasni Gaura Bhaktivedanta Shri Shri Radha Krishna Gopi Gopinath Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan ki Shri Mayapur Dhama ki Shri Vrindavan Dhama ki Shri Jagannathpur Dhama ki Shri Dwarka Dhama ki Ram Dhama ki Yamuna Maya ki Tulasi Devi ki Bhakti Devi ki Ananda Gauri Vaishnava ki Shri Harinama Sankirtan ki Yantaraj Srimad Bhagavatam ki ISKCON Bhakti Guru Vrinda ki Samaveta Bhakta Vrinda ki Gaura Premananda Чали Шришни Нитай Гора Сутара Ки Христа Шлавечи всем вкусом Христа Шлавечи всем вкусом Христа Шлавечи всем вкусом Христа Шлавечи Гуру Шигуранга Христа Шлавечи Гуру Победос Симвари Симха Хаща Победос Хаща Победос Хаща Победос Хаща Победос Хаща Зазона на то, что дыхание переживается. Ага. Буду правильно что-то начал включиться. Хаща Победос. Победос тебе?
Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna. Quero das